žmogaus organizmą, koma ištinka tada, kai smegenys patiria labai rimtą sužalojimą. Kūnas taip apsisaugo nuo smegenų ištinimo. Žmogus negali būti pažadintas ir tampa visiškai nereaguojančiu, tačiau visi kiti gyvybei palaikyti būtini refleksai veikia. Koma dažniausiai tęsiasi kelias dienas ar savaites, tačiau būna, kai ji tęsiasi net metų metus. Ilgiausiai trukusi koma ištiko panelę Edvardą Aubarą, kai po plaučių uždegimo komplikacijų ji diabetinėje komoje išbuvo 42 metus. Iš jos Edvardą niekada ir nepabudo. Tačiau būna tokių žmonių, kurie ilgą laiką prabuvę komoje visgi pabunda. Apie tokius jums šiandien ir papasakosiu. Susirgęs nežinoma liga, 12-metis pietų afrikietis Martinas Pistorius 3 metams pasinėrė į visišką daržovę stadiją. Tuomet 4 metus praleido minimalios sąmonės būsenoje, o dar 5 galėjo pajudinti tik savo akis, tačiau sąmonę atgavo. I said to him one day, I hope you die. And I had no idea that he understood that. And I'm very, very sorry I said it. Po truputį jam ėmė gerėti ir jis galų gale atgavo viršutinės kūno dalies kontrolę, kas buvo neįtikėtina po 12 metų visiško nejudėjimo lovoje. Neilgai trukus jis susirado merginą, kurią po metų draugystės vedė. Martinas pradėjo lenktyniauti neįgaliųjų vežimėlių varžybose, paskui kartu su žmona susilaukė atžalos. Vyras tapo interneto svetainių dizaineriu, o 2011-aisiais apie savo išgyvenimus parašė knygą Ghost Boy. Omaras Veibeiras buvo vos 4, kai su mama pateko į automobilio avariją. Avarijos metu, kai svainio vairuojamas automobilis rėžėsi į autobusą, mama kūnu uždengė savo sūnų ir sugėrė visą patirtą smūgį. Berniukas išsisuko tik su guzu ant kaktos, tačiau jo mama, Munira, patyrusi rimtų sužalojimų, pasinėrė komą. Metų metus ji buvo gydoma Didžiojoje Britanijoje, Vokietijoje ir Jungtiniuose Arabų Emiratuose, tačiau daktarai jau buvo praradę viltį. Tik ne jo sūnus, kuris prie mamos budėjo kone kiekvieną dieną, tikėdamas, jog mama kažkada pabus. Ir po 27 metų komoje vieną naktį šalia lovos miegantis Omaras per miegus išgirdo savo vardą. Ir tai nebuvo sapnas, jį šaukė iš komos pabudusi mama. Daktarai tai pavadino stebuklu, o sūnus – svajonės išsipildymu. Visa tai įvyko prieš 3 metus, o moteris iki šiol reabilituojasi ir bando atgauti savo fizinės funkcijas. Kol kas ji gali pajudinti tik ranką, galvą ir šiek tiek viršutinės dalies. Garis Dokeris buvo policijos pareigūnas iš Tenesio. 88-aisiais vyras atvyko į melagingą šeimininio konflikto iškvietimą. Tik išlipus iš automobilio, jį šūviais pasitiko 68-erių Samuelis Frankas Downey. Gariui kulka pataikė į kaktą ir jį ištiko koma. Nusikaltelis sakė norėjęs atkeršyti policijai už baudas dėl triukšmo. Jis gavo 37 metus už grotų, o Garis 7,5 metų praleido komoje. Kai vieną dieną 96-aisiais iš juos pabudo, jis pradėjo be paliavos kalbėti, prisiminė senus draugus, įvykius ir visą kitą. Monday morning, I got a phone call at home, so I got the phone, said hello. And this voice comes across the phone and says, hey, buddy. And I couldn't believe what I was hearing. I could not believe it. I started screaming my brother's name, Gary, and it was him, I could not believe it was him. Do you think you were dreaming? I knew exactly who it was the moment. Was his speech slurred or was it no? It was just as plain. Just as plain. And I just lost myself emotionally and I just, you know, I started, Gary, I love you. And it's like he's asking, you know, why are you saying this to me? You know, how don't embarrass me or whatever, you know. Just, over the phone? It's a man thing, you know, you don't say stuff like that to your brother. Tačiau jau kitą dieną jo iškalbas lopo, o dar kitą dingo iš vis. Pasigavus infekciją plaučiuose, jam buvo atlikta operacija. Po metų, būdamas slaugos namuose, jis mirė užkrešėjus plaučiams. Janą Gržebskį, geležinkelio darbuotoją iš Lenkijos, koma ištiko tuo met, kai jis galvą trenkėsi į vieno vagono dalį. Paaiškėjo, kad koma sukėlė ne smūgis, o smegenyse rastas 5 cm auglys. Lenkas sąmonę atgavo tik po 19 metų, 2007-aisiais.
Televizijai jis pasakojo, jog visą tą laiką girdėjo savo šeimos narius šalia jo šnekant, tačiau atsakyti nesugebėjo. Būdamas ganėtinai jaunų tėvuku, Janas iš komos pabudo jau turintis anūkų. Vyras stebėjosi mobiliaisiais telefonais ir parduotuvėse esančia prekių gausa. Sakė, kad prieš komą lentynose būdavo tik arbata ir actas. Janas mirė po metų nuo to paties smegenų auglio. Sara Lynn Skaitlin buvo jauna, talentinga studentė, kuri jau buvo bebaiginti universitetą ir planuojanti savo perspektyvę ateitį. Tačiau 84-aisiais 22 merginą partrenkė girtas vairuotojas. Jis skriejo į kelio vidurį, kur galva trenkėsi į kitą automobilį. Sara patyrė sunkias galvos ir nugaros smegenų traumas. Sužeidimai buvo tokie rimti, kad daktarai prognozavo mirtį per 2 dienas. Na, tai šiek tiek užsitęsė, nes ji komoje prabuvo 20 metų. Kai vieną dieną tiesiog pabudo ir pakvietė savo tėvus. Vėliau per įvairias terapijas jis sakė prisimenanti savo draugus ir kitus įvykius. Žinoma, jos judesiai ir kalba buvo limituoti, tačiau ji dar spėjo pasidžiaugti 11 metų gyvenimo ir mirė prieš pat savo 50-ąjį gimtadienį. Šeima ją prisimena kaip labai pozityvę ir linksmą moterį, iš kurios visgi galėtų pasimokyti. What's new about me today? You're old. Am I? No. Because that would make you old too, Sarah. That's funny. Pagal vyro vardu Leonardas Lowy istorija buvo pastatytas filmas Awakenings. Leonardas, būdamas jaunu vyruku, kaip ir nemažai kitų to meto žmonių, susirgo paslaptinga, iki šiol neišaiškinta liga, pavadinimu letarginis encefalitas. Ši liga atakuodavo smegenis, dėl kurios pacientai panirdavo į savotišką komą. Visiškai negalėdavo pajudėti ir į nieką nereagavo. Skaičiuojama, kad nuo šios ligos mirė apie 1 milijoną žmonių ir niekas nežino kaip ir kodėl. Buvo manoma, jog tai kažkoks nematytas imuninės sistemos atsakas į virusą. Komos būsenoje Leonardas išbuvo 30 metų. Kai vieną dieną, eksperimentuodami įvairiais vaistais, daktarai visgi sugebėjo vyrą pakelti iš komos. Tai pavyko ir su kitais panašiais pacientais, tik ne po tokio ilgo laiko. Tačiau tik Leonardui visiškai atsigavus, jis ir vėl panirdavo į komą. Ir taip visi, kuriuos pavykdavo prikelti. Jie vėl pabusdavo ir vėl paslaptingai krisdavo į mirtį priminančią būseną. Dėl to filmas ir vadinasi Awakenings – prabudimai. Nėra žinoma, koks buvo Leonardo likimas. Buvo tokių, kurie po ligos atsigavo ir tiesiog tęsė savo normalius gyvenimus, tačiau daugumai jų po maždaug 10 metų pradėdavo reikštis įvairūs neurologiniai sutrikimai, dėl kurių pacientai mirdavo ar nupratėdavo. Net praėjus daugiau nei 100 metų po šios pandemijos, tai tebėra medicininė mįslė. People have forgotten what life is all about. They've forgotten what it is to be alive. They need to be reminded. They need to be reminded about what they have and what they can lose. And what I feel is the joy of life, the gift of life, the freedom of life, the wonderment of life. 2017-ieji vyko eilinės futbolo varžybos, kai jų metu Ajax klubo žaidėjas Abdelhak Nauri staiga sukrito ant vejos. Niekas nesuprato, kas įvyko, tačiau atskubėję medikai suvokė iškart. Nutiko kažkas labai blogo. Iškart buvo iškviesta greitoji pagalba, o sportininkas išgabentas į ligoninę. Abdelhakas patyrė širdies aritmiją ir po jos buvo pažįstas futbolininko smegenys. Vyras paniro į komą ir joje prabuvo beveik 3 metus, kai galų gale pabudo. Jis buvo grąžintas reabilituotis namo, šiuo metu jo būklė sudėtinga. Jaunuolis suvokė, jog yra namuose, pažįsta savo šeimos narius, tačiau neapsieina be intensyvios namiškių pagalbos. Jei jums patinka mano kuriami video, nepamirškite manęs palaikyti prenumeruodami mano kanalą. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.